baik kasih tamu. Neblogai judu, turiu 64 km. O dar tik tais be 15.09. Geriau anksčiau negu pavėluoti. Visgi žmonės laukia. Šiandien panašu, kad visą dieną bus toksai rūkelis, bet svarbu nelyja. Nors naktį, antrą, trečią nakties truputį pakrapeno iš giedro dangaus. Iki Jėzno 22, iki Kauno 82. Na, man truputį mažiau, nes mano maršrutė gal 70-75. Tai dar turiu laiko. Vakar, kai sėdėjau prie ežero, vienas vyras parašė, kad kai jisai važiavo automobiliu, per radiją pranešė, kad Aurimas Valjevičius tik akirto Lietuvos sieną, sėkinam užbaigus ilgą kelionę, kažką tokio. Eik, tu savo galvoju, what the fuck, per radiją? Žiauru. Dėja, sakė, neatsimu, kokia buvo radija, bet wow. O čia mane prieš pusvalanduką irgi vienas vyras susistaudė. O sveikas, žodžiu, pasilabinom. Tai dabar per dvi dienas, vakar ir šiandien, kiek čia aš keliauju Lietuvoj, manęs pažino 4 mašinos. 4 mašinos papypsino per 2 dienas. Ir tai atrodo kažkur provincijose, va tai va, kelyje. Atsimenu, kai mes 2016 metais su Mindaugu nusprendėm pasidaryti trumpą treniruotę prieš kelionį į Slovakiją dviračiais, tai iš Kauno numynėm į Birštoną ir grįžom atgal. Nu, tai gavosi kaip ir lygiai 100 km. Pala, čia dabar reikia šokti dviračių taką. Ir po to, kai grįžom iš to Birštono vėl atgal į Kauną, tą pačią dieną ir kitą dieną, žinoma, aš padariau vlogą apie tai ir atsirado straipsnis, kas vyksta Kaune. Kauniečiai čia numynė su dviračiais į Birštoną, žodžiu, 100 km. Aš toks, what? Ir dabar prieš kelionę, kai norėjau, pagalvojau, reikia gal kas vyksta Kaune parašyti, kad va čia palieku Kauną, išminu ilgą kelionę dviračių ir panašiai. Aš jiems parašiau, žinai, čia norėčiau tokio straipsniuko, kaip čia pas jūs vyksta. Nu, tai čia jūs sako, kaip kažkoks, kaip ten sakė, ne politikas, bet, nu, žodžiu, kažkoks kaip paprastas žmogus, nu, tai jums straipsniukas 400 eurų. Okay, ačiū. Tai... Dabar tik pabando ją įdėti straipsnį, kas vyksta Kaune, kad aš grįžau čionais iš ilgos kelionės, iškart parašau, išėmat straipsnį, iškart, arba mokat pinigus. Kai aš norėjau, kad prieš kelionį parašytume, tai 400 eurų siplėšė. O kai tai va iš oro su Mindaugu numynėm į Birštoną, tai kauniečiai numynė 100 km. Nesupratau aš jų. Tai va, taip va būna su tom reklamom. Nu, viskas atlėkiu iki Prienų, dabar turiu 11 val. 13 minučių, iki Kauno 38 maždaug kilometrai. Tai principe nelabai turiu daug laiko čia nes užtrukti, tai užsisakiau kepsniuką, arbatos, pavalgau, jei kažkas prisijungs nuo Prienų, tai prisijungs, jei ne, tai važiuoju toliau. Jo, tai pakankamai viskas ant tempo. Nu va, kepsniukai, sūrio kepsniukai, bulvytės, daržovės, padažos ir arbata. Šitas kepsnys tik virš 4 eurų, Norvegijoje turbūt būtų koks 20 minimum.
Jo, reikia paskubėti visai, to jau pusė 12. Geriau anksčiau atvažiuoti ir būti anksčiau prie Kauno, nes, nu, niekad nežinai. Nenori žmonių nuvilti, nes jie ateis 3 valandą, o kažkoks Aurimas vėluoja, tai valgom. Tai dar reikia keliautis? Nu, truputį apvaišino mane Prieniškiai. Bet ne Prieniškiai? Griniai. Ar ne Griniai? Aš ne Griniai. Pamačiau tave Prienas, visi stovi. Tai va, bet reikia į kelią dar šaut man, biškį yra kelio. Dabar 13683. Na va, turėjau trumpą palydą. Vis smagiau. O dabar turėsiu, man atrodo, palydą nuo Garliavos. Kažkas turėtų dar prisijungti. Tai žodžiu, atsirado truputį žmonių. Bet aš pilnai suprantu, darbo diena, darbo valandos, ne visi gali. Bam! Nice! Uhuhu! 3-7. Nu, 13-7. Tai jūs man rašėt, ne? Eina savo, ačiū šokoladą. Man dėdė davė Prienuose nuo medos, tai sakė duot vaikam. Tai va, čia nice jums, prašau. Ačiū. Mainai. Ate, ate. Nu va, dar kompanjonų. Žodžiu, visi į Kauną juda. Sveikas! Pagaliau, Kaune. Ir mes sakom, gal ten varome į aikštelę. Prie bažnyčios. Nes matai, dar nereikia skubėti. Jo, nu. Užsidraskiai, veidas aptaškytas. Pavėjui nevažiuojasi lengvai. Kaip sakai? Pavėjui lengvai važiuojasi. Šiandien pavėjui, jo, tai gerai, smagiai. Jo. 3 brigadininkai, žodžiai. Kol kas trys, žiūrėsim. Yeah! Kauna! Tai ką, bičiuliai, rėdu savo noriu gatve po pusės metų laiko ir 17 dienų, tiek užtruko mano kelionė, lygiai 200 dienų keliavau,
Ir šiandien paskutinioji diena, tai labai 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 ačiū jums visiems, kurie prisidėjo visai morališkai, finansiškai, kurie atėjo šiandien ranką paspausti. Labai malonu iš jūsų pusės. Bet aš kaip sakau, aš tik myniau dviratį. Nieko ypatingo. Tik dviratį pamyniau pusę metų. O dabar važiuoju pasisverti. Bus konkursas, bet dar ne šiandien. Pačiam labai įdomu. Ir tada važiuoju pas šeimyną. Einam svertis ir nusimaudyti. Sveikas gyvas, aš važiavau ir Kauno klientą tave mačiau. Jo? Tik negaliu sustodėsi darbą skambėjau. Sveikas! Wow, salytė! Filmuoju. Tai... Aš labai basic, nes šeimyną laukia namuose, tai nusimaudysiu, pasisveršiu. Krasi. Paskelbsiu konkursą. Labai. Tu ir prieš pusę metų. Prieš pusę metų? Nu. Daugiau biškį. Pusę metų smioka dienų. Nu va, štai kas iš manęs liko. Sausainis. Nieko neliko. Bet kojos kyla. Jo, kojos tai gražiai skyla. Tik reikia susitvarkyti kelienius. Aš dar nesuvokiu, kad aš esu Kaune. Kažkoks filmas. Tai nusimaudžiau, pasisvėriau, bet apie šitą vėliau. Rytoj arba poryt paskelbsiu konkursą. Dėl savo svorio, tai sužinosit visas sąlygas ir ką galite laimėti. Dabar jau neįsiplečiu, nes velniškai pavargau ne tik nuo kilometrų, bet ir nuo jūsų sveikinimų. Pilna diena įspūdžių. Tai dabar važiuoju pas šeimyną, kurie jau laukia manęs. Na, aš bent išsimaudęs. Paskutinį kartą Berlyne maudžiaus. Tai jo, varom valgyti. Vlogų žiūrėlavas, nieks nepasikeitė. Laukiam. Vakariniai pokeriai kaip yra. Šlapės jau lėtus pradėjo lyti. Va, tikrasis followeris. Senelis. Nesakau tikrasis followeris, tikrasis sekėjas tu. Jo. Čia senelis mūsų to. Pradžia. Čia suplanuotas. Suplanuotas, užbombintas. Gali įkelti YouTube, mano žinia, su manim turi būti. Startas. Finišas. Uodai. Valyk. Nordkapas. Jo, Liepos 7. Iškart po Mindauginių pasiekiau. Na, Sauta Norvegija tokia didžiulė. Tai 2000 kilų taip, jeigu taip... Jeigu taip, tai taip, jo. O šiaip, tai 6 man gavosi, 1000. Kaip bendelė tam. Švari, va? Jo. Pasirodyk savo, kas pabagi nemačius. Mes tik matėm. Mačiau per YouTube'ą. Per mūšį. Ne, kai švari, jinai tai visai nieko. Nu, nusirenk, padžiausim striukę. Viskas sausa. Drėk, na dabar sulyjai. A? Šiugi nusimk. Tuoj. Jo, hamburgas. Nu, gražus krantai, ne? Prancūzijos. Nu, ter. Ką jau, pralaimi Žalgiris? Kodė, kai ta prasnelė, tai... Išvaliu. Čia biški jaunesnis. Čia be plaukų. Čia 2.19. Čia 2.12. Čia 2.13. Aš nežinau, kas ką gerai. Aš tai arbatą, daug arbatos. Jo. Tai čia iš laikraščių iškirpot? Ai, čia iš žmonės? A ne? Jo.
O štautinę tik nežinau, kur aš padėjau tą nuotrauką iš žurnalo. Bendradarbė davė, beveik kaip tu ant trolio liežuvio tik be palapinės, bet kitas žmogus. A. Ir va taip stoju, bet dar paėjau iš toliau, didesnė, nu, tokie biskai. Tai ten visi ant to trolio fotkinas, nu, bet nieks nesifotkina su palapinė. Tai va, sakau, reikia palapkį užklijuot, tada bus žiūrėk, kaip bus tavo. Tai biški iš toliau, bet valgiai. Jo, jo, jo. Turbūt du žurnalai. Va, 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 va. Va. Va tavo. Čia jau net kaip tiek nuvarys susiraukšlėjęs. Bet tai matai, čia žymiai kudesnis negu dabar. Jau net matosi. Šiaip jo. Aš nuolėgiai žymiai kudesnis buvo. Matai, tie kalnai tave damaši. Gerai. Eiko, ten nuotrauka, ten toliau stovi ir vienas, tu tai va čia. Ir biški iš toliau va čia taip užgrėp. Nu. Sveiki. Visi, esu Aurimas. Esu Aurimas. Šių metų birželio pirmą dieną. Šių metų gruodžio 17 dieną. Pradedu savo. Užbaigiu 6 gyvenimo kelionę, kuri vadinasi 9000 km aplink Skandinaviją. 13730 km aplink Skandinaviją. 5 valandas ryto. 10 valandą vakaro. Kelionė. Prasideda. Pasibaigė. Namai namučiai. Kaip karšta. 20. 22. Jau užigiau. Na reikia, minus 2. Mano kambariukas. Eina savo, kai keista, visos kameros išluptos. Nieks neišlupta. Ne, nu savo, visas pasiėmė prieš kelionę. Pas tikrus keliautojus ratai po stalais. O, mano skaičiuoklės visokas. Kaip prieš pusę metų. Gerbiamas Vulijavičius, sveikinu įveikus dar vieną įspūdingą iššūkį ir sėkmingai sugrįžus į Kauną. Kelionės geriausia galimybė atrasti naujus kraštus, pažinti jų savitas kultūras, plėsti mūsų pačius pasaulio suvokimą, o draugai ir praturtinti save dar nepatirtais įspūdžiais, emocijomis. Tuo pačiu tai yra puikiai proga nešti žinią apie savo gimtąjį miestą bei šalį. Savo kelionėmis jūs ne tik įrodėte neribotą žmogaus galimybės, bet ir garsinate Kauno vardą, tuo pačiu demonstruodamos sektiną pavyzdį visiems kauniečiams ir ne tik. Dėkoju už tvirtą ryštą, siekiant vis naujų ambicingų tikslų. Linkiu, kad kiekviename žingsnyje fortūna jūs lydėtų lyg šešėlis. Kauno miesto meras Visvaldas Matijošaitis, gruodžio 17. Štai kitą dėsiu inicialus. Nu va, dabar autentiška. Jo, viskas taip kaip palikau. Eina savo, žiauri keista. Žiauri keista. Bet smagu, smagu, mano augaliukai. Hehe. Aš gyvūnų neturiu, bet aš turiu augaliukus. Tai viskas, man koma jau, žinokit. Ačiū visi, kurie atėjo į rotušę, buvo žiauriai smagu. Tikrai tiek nesitikėjau žmonių, kad tiek ateis, tiek apkarpins, tiek paspaus ranką. Dėkui visiems. Dėkui, kad buvot visos kelionės metu, prieš kelionę ir tikiuosi būsite po kelionės, nes vlogai nesibaigs, viskas tęsiasi, tik tais kitoje atmosferoje, kitoje aplinkoje, bet
Kiekvieną dieną nauji iššūkiai. Žodžiu, kaip visą laiką sakau, iki rytojaus. Kas per velnią.